Mieste veikia tėvų savipagalbos grupė, kuri augina vaikus įvairia negalia. Ir susitikimų metu buvo išgrįnintas keletą problemų. Tai yra, kad vaikam turintiems specialių ugdymosi poreikių, vairių negalių, lankančių iki mokyklinės ugdymo įstaigas ar bendro ugdymo įstaigas, trūksta specialistų pagalbos, kuri padėtų jiems sėkmingiau ugdytis. Tai yra logopedų, psichologų, specialiųjų pedagogų, socialinių pedagogų, auklėtojų ir mokytojų padėjėjų. Tai buvo kreiptasi į savivaldybės administraciją, į merą, į departamento direktorę ir labai džiaugiamės, kad iš tikrųjų buvo sureaguota. Buvome pakviesti į diskusiją prie apskrito stalo ir būtent tomis temomis mes ir kalbėjome, bandėme aptarti situaciją ir ieškojom būdų, kaipgi padėti, kad ta situacija pagerėtų vaikam. Ir kas buvo nutarta, kokie tolimesni veiksmai laukia? Tolimesni veiksmai jau vyks iš savivaldybės pusės. Buvo nutarta, keletas minčių išgeneruota buvo, kad galbūt gvildenti tą temą, kad trūkstama specialistų poreikį tenkinti mobilią komandą organizuojant, nes ugdymo įstaigose trūksta, tarkim, po 0,25 etato specialiojo pedagogo ar pusė etato psichologo, tai kad galbūt galimas būtų toks variantas, kad reikiami specialistai tiesiog važinėtų po skirtingas ugdymo įstaigas, vieną dieną dirbant vienoje, kitą dieną dirbant kitoj. Taip pat buvo aptartas toks variantas, kad galbūt sukviesti įvairių institucijų atstovus, tiek socialinių, medicininių, ir bandyti kalbėti su jais apie galimybę tą paslaugų poreikį, kurio netenkina dabar mokyklos, kad būtent tos įstaigos teiktų ten ar logopedo, ar psichologo, ar specialio pedagogo. Tai, žodžiu, diskusijos tęsis, bandysim ieškoti, o finansinių klausimų nelabai ką buvo galima aptarti, nes biudžetas šių metų yra suplanuotas, tai tie visi kiti žingsniai turbūt bus ateičiai. Jūsų akimis žvelgiant, koks valdybės požiūris į šią problemą? Teigiamą sakyčiau, iš tikrųjų, kad, na, vėlgi kaip yra, jeigu tu nežinai apie problemą, kad jinai tokia yra, tai tu nieko negali dėl jos ir padaryti. Mes tikrai suprantam, kad savivaldybė turi begalės klausimų ir kol galbūt juos nesikreipia žmonės ar kažkokia tai grupė žmonių, keldami vienokią ar kitokią problemą, jie nežino, kad jinai yra tokia aktuali, tai tikrai geranoriškai ir meras, ir specialistai labai klausėsi mūsų įdėmiai, reagavo į tai, ką mes sakėm ir žadėjo tęsti pradėtus darbus, kad jie virstų konkrečiais sprendimais.